Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Atsakinėdamas klausimus gavau, atsakinėdamas paštą, gavau tokį klausimą, tokį laišką, kurį noriu visiems atsakyti, visiems ta informacija bus naudinga. Mergina klausia, ar būtina valgyti visą laiką tuo pačiu laiku. Na, idealiu atveju, idealiam gyvenime, idealiomis sąlygomis valgyti tuo pačiu laiku būtų gerai, kaip reikia miegoti, kaip reikia keltis, nes kuo monotoniškesnis jūsų režimas, kuo vienodžiau gyvenate, tuo geriau organizmas veikia, turiu jo minį ypatingai turint galvoje kokius nors sportinius tikslus arba sveikatingumo tikslus arba tikslus susijusius su figūra, riebalų deginimas, raumenų auginimas, tai organizmas mėgsta monotoniją, dėl to nedaugelis žmonių gali tų gerų rezultatų pasiekti, nes jiems pasidaro nuobodu. Vis dėlto valgyti visą laiką tuo pačiu metu gali tik tai tam tikra visuomenės dalis. Greičiausia tai didžioji ta visuomenės dalis, kuri gali tai daryti, yra ofiso darbuotojai, kurie, sakykime, turi visada tokį patį darbo grafiką, tas pačias darbo valandas, tarkime, nuo 8 iki 5, atsiprašau, arba nuo 9 iki 6 visada, pusryčiai tada jų tuo pačiu metu, visą laiką pietų pertrauką tuo pačiu metu, visą laiką vakarinė tuo pačiu metu, ir greičiausiai jie eina ir keliasi tuo pačiu metu, eina miegoti ir keliasi tuo pačiu metu, išskyrus galbūt savaitgalius. Visa kita visuomenės dalis, kurie yra, sakykime, užsiimantys amatais, verslu, šou verslo žmonės ir panašiai, arba kūrybinės asmenybės, tokios kaip aš, nes aš esu rašytojas, mes dažnas iki valgome skirtingų laikų, dėl to, kad kiekvieną dieną gali, tas darbas, kurį atliekame, gali būti skirtingas. Tarkime, vieną dieną dirbi daugiau salėje su klientais ir kas pusantros valandos gali pavalgyti, kitą dieną būna, kad tenka važiuoti į kokį nors kitą miestą ir vesti seminarą, tada irgi ten jau valgai, taikydamasis prie to laiko, prie to seminaro laiko ir panašiai. Tai, sakykime, idealiu atveju taip galima būtų visada valgyti, tarkime, kas 3 valandas, ne, tarkime, atsikelite ryte, 7 pavalgyte, po to 10, po to kažkada ten pietus 12 arba 1 ir taip toliau, tarkime, kas 3 valandas. Jeigu tokios galimybės nėra, tai reguliarus valgymas iš esmės reiškia, kad jūs tiesiog valgote reguliariai kas 2.4 valandas. Va. Sportuojančiam žmogui tas gali būti kas 2.5-3 valandas. Na, tai priklauso taip pat nuo medžiagų apykaitos greičio. Sakykime, prieš pat varžybas, kai ta medžiagų apykaita būna labai greita, tada būna kas pusantros valandos tu jau išalksti ir gali valgyti nedidelėmis porcijomis. Tada tas valgymų skaičius labai smarkiai išauga. Per dieną jis yra mažesnės porcijos, mažesnis maisto kiekis, tai labai dažniai valgymai. Tai toks būtų tada principas. Tai iš esmės tas valgymas visą laiką tomis pačiomis valandomis, nu, rezumuojant viską, kas buvo pasakyta, yra idealus dalykas. Jeigu tokios galimybės nėra, tai nereiškia, kad jūs nepasieksite savo norimų tikslų, tarkime, riebalų deginimo arba raumenų auginimo, nes tame tarpe, nes tada greičiausiai jūs, kaip ir aš, negalime visą laiką visomis dienomis valgyti tomis pačiomis valandomis, bet jeigu valgome reguliariai kas 2.4 valandas, valgome gerą kokybišką maistą, tada tai nėra didelis trukdis. Ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi šitą informaciją naudinga. Jeigu jums patinka mano video, tai informacija, kurią dalinuosi, spauskite, prašau, subscribe arba pasirašyti. Ir tada kiekvieną kartą, kai aš padarau, nufilmuoju, įkalbu naują video, jūs iš karto tada tą jį matysite.